aktoriaus Ramūno Rudoko palikta garsi šokėja Katerina Voropai atvėrė širdį. Mes turim tai, ko mes nusipelnėm. Tai matyt, aš nebuvau ta moteris, kuri buvo verta štampo pase ir Rudoko pavardės. Tu nekaltinai tos moters dėl jūsų santykių griūties. Susitikinėt su vyru, kuris gyvena šeimoj, man tai yra tabu. Aš šito nesuprantu ir greičiausiai negalėčiau pateisinti tokio poelgio. Sveiki, šiandien mes svečiuojamės žinomos šokėjas Katerinos Voropai namuose. Po skyrybų su aktoriumi Ramūnu Rudoku, ji viena augina 3 metų sūnų Patriką. Charizmatiškoji Katerina Voropai, kadaise buvo itin populiari sportinių šokių šokėja Lietuvoje. Televizijos šokių projektuose ji išmokė šokti ne vieną žinomą vyrą. Būtent televizijoje įsiplėskė ir meilė Ramūnui Rudokui. Tačiau praeitą žiemą, po 8 bendro gyvenimo metų, žinomas aktorius išėjo pas 20-metę manekenę Justiną. Katerina liko viena su sūnumi. Dabar ji mokosi nebeįsiskaudinti, kai žiniasklaidoje mato tobulą jo naujos šeimos gyvenimą. Tu nekaltinai tos moters dėl jūsų santykių griūties? Man, žinokit, aš visą laiką, žinot, kaip žmonės lyginu pagal save, ar ne? Tai man, pavyzdžiui, susitikinėti su vyru, kuris gyvena šeimoj, man tai yra tabu. Aš šito nesuprantu ir greičiausiai negalėčiau pateisinti tokio poelgio, nes kur yra šeima, tai kokie santykiai bebūtų šeimoj, tai yra visgi šeima. Taip, yra vaikas, yra buitis ir visa kita. Todėl negalėčiau kaltinti, bet... Pateisinti irgi negalėčiau taip pat. Katerina neslėpė. 28 metais jaunesnė studentė Ramūno gyvenime atsirado dar tuomet, kai jiedu gyveno kartu. Tau skaudu, kad 8 metus, gražiausias savo jaunystės metus pragyvenai su šitu vyru ir jis niekada tau nepasipiršo? Žinot kaip, iš tikrųjų, aš negalėčiau pasakyti, kad man skaudu, bet kokiu atveju aš esu be galo dėkinga Ramūnui už sūnų, dėkinga už tą patirtį, kurią jisai man suteikė. Ir aš manau, kad viskam yra sava priežastis. Tai, kokia buvo priežastis tokio sprendimo? Nepasipiršimo. Aš manau, kad galbūt jisai tiesiog nebuvo apsisprendęs. Ir galbūt netgi tai yra geriau, negu mes, pavyzdžiui, dabar dalintumėmės turtą, nežinau, vaikščiotumėm po advokatus ir, žodžiu, būtų dar kokie nors teismai ir visa kita. Dabar tiesiog mes gražiai išsiskyrėm, mūsų nieks neriša apart sūnaus. Tai, sakau, aš manau, kad mes išgyvenam tai, kas mums yra skirta iš kažkur tai, taip. Tai galbūt Dievas apsaugojo mane, aš nežinau, bet mes turim tai, ko mes nusipelnėm. Tai matyt, aš nebuvau ta moteris, kuri buvo verta štampo pase ir Rudoko pavardės. Kai Katerina šokių projekte susipažino su žinomu aktoriumi, jai tai buvo 23, panašiai tiek, kiek dabartiniai Ramūno išrinktajai. Katerina sako, iki pažinties su Ramūnu neturėjusi daug draugysčių, todėl jos tėvų šokiravo žinia, kad jis susitikinėja su 18 metų vyresniu vyru. Jeigu kalbant konkrečiai apie Ramūną, tai jis yra scenos žmogus, jam reikia visą laiką dėmesio, jam reikia pripažinimo, jam reikia, kad jį mylėtų, dobotų, galbūt kažkur ir garbintų. Galbūt čia kaip tik jau tas toksai paskutinis šūvis. Ne, galbūt iš tikrųjų Ramūno žmona pagaliau padarys jį laimingu ir jisai apsistos ties savo pasirinkimu. Nes galbūt vat, iki šiol vat, jam prireikė tiek metų paieškoti ir aš labai tikiuosi, kad galbūt čia paskutinė bus moteris. Svarbu, kad jisai būtų laimingas iš tikrųjų, nes jisai yra iš tų žmonių, kurį iš tikrųjų reikia mylėti ir jo reikia rūpintis. Tai aš labai jam to linkiu, kad viskas susiklostytų gerai. Katerinas neišgazdino net prasta Ramūno reputacija. Pramogų pasaulio užkulisiuose buvo kalbama, kad jis išties dažnas vakarėlių svečias ir nevengia alkoholio. Moteris neslėpė, su Ramūnu gyvenimas niekada nebuvo nuobodus. Nepaisant visko,
Po skirybų Katerina sugebėjo užgniaušti visas emocijas, kad sūnus su tėvu galėtų netrukdomai bendrauti, kada tik nori. Kaip tau pavyko neįsiskaudinti? Na, moteris kartais būna labai principingos ir sudaro tam tikras kliūtis vyramų matyti su vaikais. Kaip tau pavyko nesiskaudinti ir na, leisti tėvui bendrauti tiek, kiek jis nori su vaiku? Matot, kaip aš negalėčiau pasakyti, kad aš nesu neįsiskaudinus, ar ne? Bet tiesiog čia yra skirtingi dalykai. Kai yra vaikas, tai tu galvoji apie vaiką, o ne apie savo jausmus ir apie savo ego. Tai manau, kad tik tai dėl vaiko gerovės mes abudu palaikom gerus santykius ir gerą ryšį, nes viskas yra tik tai dėl mažiuko. O jau mano jausmai, tai jie lieka su manim ir sakau, aš nesu tikra, kad aš iki šiol, pavyzdžiui, kažkaip tai, galiu ramiai žiūrėti visą šitą situaciją, kad man neskauda širdies. Aš nežinau, aš vat kartais tau užduodu tą klausimą, ar jau viskas praėjo, bet aš dar nerandu atsakymų. Skaudžios skirybos neįtakoja Ramūnų ir sūnaus santykių. Negaliu pykti. Ramūnas labai rūpinasi sūnumi. Ji pasiema ir į savo namus, sako šokėja. Ar Ramūnas išlaiko sūnų? Padeda tau? Žinoma, taip, žinoma, padeda. Ir čia nebuvo jokių ginčių sprendžiant šitą klausimą, nes visi mes dabar žinom, kiek kas kainuoja, o ypač vaikam, kurie sparčiai auga. Ir čia nekalbant tik tais apie kažkokius būtinius reikmenis, o ir būreliai, ir darželiai, ir žodžiu, taip, padeda. Ramūnas iš tikrųjų tiek, kiek gali, tai tiek skiria laiko vaikui. Aš sakyčiau, kad pakankamai daug jie praleidžia laiko kartu ir tai yra iš tikrųjų labai labai džiaugsminga, nes mažiukui reikia tėvo, jisai labai daug apie jį, mes apskritai labai daug apie Ramūną kalbam su vaiku, kad jisai nepamirštų, kad kas yra jo tėvas, labai dažnai žiūrim netgi video, jeigu pavyzdžiui Ramūnų yra gastrolės ir jisai neturi laiko pasimatyti su mažiuku, ten pavyzdžiui 2 savaitės. Šiandien Katerina džiaugiasi, kad niekada nebuvo vyro išlaikytinė. Kai mažajam Rojui Patrikui buvo vos 2 mėnesiai, Katerina jau išskubėjo į darbus. Jis savo studijoje mokė šokti vaikus ir suaugusiosius. Katerina pati viena sugebėjo įsigyti erdvų būtą sostinėje, kad su sūnumi galėtų turėti nuosavus namus. Šokėjų pasaulyje ilgos motinystės atostogos per didelė prabanga, sako Katerina. Mes visi galvojam, kad šalia žinomų vyrų esančios moteris, na, vadinamos ir barakūdom, ir gero gyvenimo siekiančiom damom. Bet tu niekada nebuvai tokia. Tu visą gyvenimą dirbai, buvai nepriklausoma nuo vyro, net vat, 2 mėnesių palikai vaikelį ar ne, auklės mamos priežiūrai. Džiaugiesi dėl to paskirybų? Žinoma, tai buvo pliusas, nes buvo tam tikrų momentų, kai gyvenant su Ramūnu, jisai visą laiką man sakydavo, tai gal pagaliau tu mesk tą darbą, lauk manęs namie, o aš čia vat, stengsiuos visaip kaip. Bet aš džiaugiuosi, kad aš kažkaip tai visgi likau nepriklausoma, kas liečia finansinę padėtį, nes aš manau, kad kaip mes be pasitikėtumėm vyrais, kaip mes juos bemylėtumėm, vis tiek tu gali, kaip čia pasakyti, sunkiuoju momentu, kai įvyksta kažkokia tai krizė ar kažkas, ar ne, visa ta meilė ir visas tas pagrindas, jisai gali nuslysti tiesiog vienu akimirksniu. Ir kas tada toliau, ar ne, jeigu tu neturi darbo, neturi išsilavinimo, neturi kažkokio tai pagrindo arba kažkokių tai santaupų. Tai aš manau, kad ir ką moteris besakytų jums vyrai, neklausykite, turėkite darbo, turėkite santaupų, kad neduok dieve, jeigu kažkas atsitiktų, kad jūs turėtumėt kur išeiti, nes tai yra labai svarbus momentas. Ramūnas gana kategoriškas. Jis ne iš tų, kuris lengvai nusileistų moteriai, sako Katerina. Tačiau man niekada nepatiktų gyventi su tokiu, kuris neštų pusryčius į lovą ir manęs klausytų. Man tai labai greitai nusibostų. Katerina visada buvo mama, kuri viena kėlėsi prie kūdikio lovelės naktimis. Tačiau jos nepykdė toks šeimos modelis. Aš taip auklėta, kad buitis ir vaikai
moters rūpestis. Katerina, tu esi ta moteris, visada buvai ta, kuri viską daro pati. Namai, buitis, maistas, vaikas yra moters atsakomybė. Taip, tai yra mamytės nuopelnas, bet iš tikrųjų, kuo toliau, tai tuo labiau aš pradedu dvejot, nes turiu keletą pažįstamų, kurios jau senai yra sukūrusios šeimas ir iš tikrųjų yra pavyzdingos šeimos, laimingai gyvenančios ir moteris kategoriškai sako, va sako, aš pavyzdžiui savo vyrui, nieko negaminu, jis jeigu nori, jis pasigamina pats. Ir aš manau, kad galbūt ir yra dalis tiesos tame, kad nėra to, kad tu, pavyzdžiui, išvargus grįžti po darbo, vietoj to, kad pasirūpint savimi ir pasitikti savo vyrą su halačiuku, pasipuošusiai ant sofkutės, tu kepi kotletus, aišku, visa ten išsimurzinus, jisai ateina, pavalgo ir be abejo, jam greičiausiai daugiau nieko nebereikia. O jeigu jis grįžtų po darbo namo, pamatytų tave su halačiuku, su padažytom lupytėm, visą tokią pailsėjusią, gražią ir gerai nusiteikusią, tai galbūt po, nežinau, aistringo vakaro jam fainiau pačiam būtų išsikeptos kotletus. Tai aš manau, kad čia yra, taip sakant, dvi tiesos ir galbūt, aišku, ir nuo vyrų priklauso, bet aš manau, kad gamindamos, kepdamos kotletus, nepamirškime apie save. 32 Katerina visada svajojo apie didelę šeimą ir sako, norėjusi susilaukti net 3 atžalų, dar iki 25. Bet gyvenime viskas susiklostė kiek kitaip. Šokėja jau daugiau nei metus yra viena. Vienišai mamai rasti mylimąjį nėra lengva, sako Katerina. Iš tikrųjų, kas labiausiai mane gazdina, tai kad laikas tai eina, o aš vis dar viena, nu kaip viena, su sūnum. Iš tikrųjų, labai noriu ir jeigu Dievas duotų man ne du, o netgi gal 3 vaikus, tai būčiau be galo laiminga. O jeigu duotų ir dar bent vieną ir prie to paties gerą vyrą, tai irgi būtų be galo didelė dovana man. Svarbu, kad vyras būtų išsilavinęs, nes su kvailiais neįdomu. Išsilavinęs, rūpestingas, bet ir nelepšis. Katerina ir šiuo metu yra paskendusi darbuose. Šokėja kartu su operos solistais koncertuoja visoje Lietuvoje. Todėl būna dienų, kai grįžusi į namus, gali tik galvą paglostyti miegančiam sūnui. Ji neslepia. Scenos artistėms auginti vaikus nelengva. Jai tenka ir mamos, ir buvusio vyro pagalbos paprašyti. Nu, iš tikrųjų, tai buvo prieš visam koncertiniam turui prasidėjus, tai buvo begalinis nerimas, nes realiai tai būdavo pamokos Vilniuje, pamokos Trakuose, repeticijos ir koncertai. Ir dar savo renginiai. Ir taip sakau, mamytė, sakau, o kaip aš sakau, viskas spėsiu. Mama sako, ramiai, spėsim kartu. Na, iš tikrųjų, mama be galo daug padeda, bet aš manau, kad žinot, kaip niekada nereikia bijot pradėti.